Sveikinu atvykus ir dabar kviečiu tave į meditacinę praktiką, kuri bus skirta supažindinti su tavo vaizduote ir jos funkcijom, kurios yra užmirštos mūsų visuomeniai. Ši praktika tau padės susikurti ir atkurti savo tobulos ramybės ir harmonijos būseną, kurioje galėsi artimiau susipažinti su visais pagrindiniais gamtos domenais ir šitaip geriau pažinti save, sukurti ryšius ir tuomet išvystyti gebėjimą priimti visą reikiamą informaciją iš viso to, kas yra. Prisijungti prie to visą visatinio interneto. Ir pagrindiniai dalykai, kurių reikia, kad tai padaryti, tai yra atsipalaidavimas ir pilnas vaizduotės įgalinimas. Tai dabar patogiai įsitaisyk, susirask patogiausią padėtį, kokią dabar gali susirasti, ir tuomet atpalaiduok visus savo raumenis. Praskanuok visą savo kūną ir atleisk visas nereikalingas įtampas. Paleisk savo fizinį fokusą. Leisk viskam susilieti. Daugiau jokių rūpešių susijusi su šita tikrove. Ir dabar 3 kartus giliai įkvėpk ir iškvėpk. Ir su kiekvienu iškvėpimu leisk sau atsipalaiduoti vis giliau ir giliau. Ir šitaip grimsk gilyn į save. Ir pajausk save kaip dėmesį, kuris atsipalaiduodamas pereina į tai, kas vadinama tavo vaizduotė. Ir tuomet tu gali atpažinti, jog viskas, ką įsivaizduoji, tu tuo ir tampi. Ir tai yra padaryta iš tavo dėmesio, iš tavo sąmonės. Tau tiesiog nereikia to teisti ir daryti atskirčių. Susivienik, susiliek su savo patirtim. Ir tuomet tu gali atpažinti, jog tai yra ir gali būti tokia pat tikra patirtis, kaip ir tavo fizinė tikrovė. Kad vaizduoti yra dar viena tikrovė. Šiek tiek kitokia, subtilesnė, bet tai taip pat yra tikra tikrovė. Ir tuomet tu gali atpažinti, jog ši tikrovė tai yra tavo tarpininkas su visom kitom dimensijom. Su tuo, kas egzistuoja už tavo fizinės tikrovės parametrų, erdvės ir laiko. Tai yra komunikacinis kanalas su tavo paties aukštesniuoju protu. Tai yra tavo fizinio proto komunikacinis kanalas su tavo sielos protu, kuris mato daug platesnį vaizdą ir visą laiką tave veda pačiu geriausiu keliu. Viskas, ko reikia, tai vėlgi pasitikėti tuo, kas ateina per tavo vaizduotę. Ir atpažink, jog tavo vaizduotė yra tiesiog vertėjas. Tai yra individualizuojantis mechanizmas,
kuris visą tą informaciją iš kitų dimensijų paverčia tau geriausiai suprantamais simboliais. Todėl esmė yra visą laiką įsiklausyti, visų pirma priimti tai, kas ateina, ir tuomet įsiklausyti į esmę, ką tau tai reiškia, kokius jausmus tau tai sukelia. Ir tuomet tu pradėsi suprasti šitą komunikaciją tarp tavo fizinio ir nefizinio proto. Ir lygiai taip pat tu galėsi komunikuoti su visom kitom sąmonės formom, kurios tik tais ateina į tavo vaizduotę ir kurias tu gali pats iškviesti šioje erdvėje. Bet pirmiausia, kad tu būtum produktyviausias šioje erdvėje, tau reikia susikurti vietą, kuri reprezentuotų tavo tobulos ramybės, pusiausvyros, harmonijos būseną. Tad leis dabar vaizduoti tau sukurti šitą vietą. Vietą, kurioje jautiesi natūraliausias, koks tik tais gali būti. Vieta, kurioje jauti visišką pasitikėjimą. Vieta, kurioje nejauti nei šešėlio abejonės. Vieta, kuri užpildyta tavo paties besąlyginė meilė, iš kurios viskas ir yra sukurta, iš kurios tu viską visą laiką ir sukuri. Ir tai yra tavo esminė natūra, kurioje viskas ir bet kas randa savo integralią vietą, kurioje viskas ir bet kas sueina į patį geriausią santykį su tavim. Todėl viskas, kas ateina, pasikviesk į šitą besąlyginės meilės vietą ir atpažink, kaip tai tobulai integruojasi, kaip tai tobulai dera šioje tavo ramybės vietoje. Tad dar kelis momentus įsijausk į šitą vietą, įtvirtink šitą būseną giliai. Įkvėpk visą tą besąlyginę meilę, iškvėpk ir pajausk, kaip ji pasklinda, kaip ji aktyvuoja visą šitą tikrovę, kurioje esi. Ir dabar atpažink šioje tikrovėje akmenį. Ir vėlgi priminsiu, jog aš tik tais nutiesiu kelią, o visa kita daro tavo vaizduotę. Tad leisk savo vaizduotei viską pakeisti, viską iliustruoti, geriausiai kaip tai pasitarnauja tau. Ir dėl nieko kito nepergyvenk. Tiesiog įsijausk į savo kūrybą. Ir dabar priartėk prie to akmens ir prisiliesk prie jo. Ir paprašyk to akmens, kad jis leistų tau pažinti visą mineralų karalystę. Ir tuomet atpažink, kad ir kaip vėlgi tavo vaizduotė tai iliustruoja, atpažink, jog sutikimas yra duotas. Ir tuomet tas akmuo priešais tave ima didėti arba tu jame mažėti, kol galiausiai tu prasiskverbi į tą akmenį ir tu tampi to akmens sudedamoji dalis. Ir tada leisk savo pajausti visą to akmens atominę struktūrą. Ta tankia vibracija, kuri pereina į kristalizaciją, kuri simbolizuoja tavo būties amžinybę.
nenuginčiamą faktą, aš esu sąmonė. Ir dabar pasinerk gilyn į to akmens centrą, branduolį ir pajausk tą intensyvę, nenuginčiamą tikrumą, tą vibraciją. Ir susiliek su visom kitom mineralų formom, su kristalais, su alienom. Ir jausk tą romumą, romumą, romumą. Ir dabar grįžk vėl į savo natūralų į būvį. Ir padėkok akmeniui, jog jis leido tau pažinti savo domeną. Ir atpažink, jog tu atnaujinai ryšį su visa mineralų karalystė. Ir dabar tu galėsi komunikuoti daugiau, atsisiųsti daugiau informacijos, kurią talpina visi tie kristalai, ir tuomet leisti savo tą informaciją, tai vibracijai, toms būsenoms, toms energijoms tau pasitarnauti tavo gyvenime. Ir dabar vėl apsižvalgyk savo harmonijos vietoje ir atras kokį nors augalą. Ir iš karto pajaus, kaip tas augalas maloningai kviečia tave į svečius į augalų karalystę. Ir susiliek su tuo augalu. Susiliek su žolėm, su medžiais, su gėlėm. Ir pajausk tą gyvybę, tą cirkuliuojančią gyvybę, tą energijos cirkuliaciją. Priėmimą ir augimą, priėmimą ir augimą. Ir energijos transformaciją, kuri sukuria vaisius, kuri sukuria deguonį, kuriuo kvepuoja tavo kūnas. Energijos cirkuliacija, energijos akceleracija. Ir besąlyginė meilė iš viso augalų domeno. Ir dabar grįžk vėl į savo natūralų būvį. Pasiūs besąlyginę meilę visiems augalams. Ir iškart pajaus, kaip jie tą besąlyginę meilę per save transformuoja ir tau grąžina atgal. Ir įkvėpk tą orą, įkvėpk tuos visus kvapus. Ir leisk jiem tave apvalyti, leisk jiem tave pamaitinti. Ir atpažink, kaip tavo sąmonė auga, tokiu pat principu, kaip auga ir šakojasi augalai. Ir dabar, vėlgi, šioje ramybės erdvėje, šioje besąlyginės meilės erdvėje, atrask kokį nors gyvūną. Gyvūną, su kuriuo dabar norėtum pabendrauti. Gyvūną, kuris šiuo momentu tau labiausiai rezonuoja. Ir pažvelk į tą gyvūną. Ir atpažink, kad jis tave atpažino. Ir pažvelk jam į akis,
jeigu jis turi akis, pažvelk į jo esmę, į jo gyvybingumą, į jo instinktą, dėmesingumą. Ir tuomet leiski su juo į nuotykį. Bėk su juo, skrisk su juo, plauk su juo. Ir jausk tą visišką buvimą, susiliejimą su esamuoju momentu. Į buvimą tik tai savimi ir niekuo daugiau. Į visišką atsidavimą kiekvienam momentui. Pajausk tą gyvybingumą. Pajausk tą integralumą su visa tave supančia aplinka. Ir tuomet padėkok tam gyvūnui ir sugrįžk vėl į savo ramybės vietos centrą ir atpažink, jog tu atnaujinai savo santykius su visa gamta. Ir gamta tai atpažino. Ir gamta tai atpažino tuo pačiu ir tavo fizinėje tikrovėje. Ir po šios meditacijos tu galėsi leisti sau atrasti vis daugiau ir daugiau komunikacijos, vis daugiau ir daugiau draugiškos komunikacijos su visais šiais gamtos domenais. Ir tai labai stipriai akceleruos tavo energiją, tavo integralumą. Tačiau tai dar ne viskas. Dabar šioje erdvėje leisk pasirodyti būtybei tokiai kaip tu. Savo natūrai, savo sąmonės struktūrą tokiai kaip tu. Tai gali būti bet kokia rasė, tai gali būti netgi ateivis iš kitos planetos, bet esmė, jog jisai yra tokia pat individualizuota, mąstanti sąmonė kaip tu. Ir dabar pažvelk šitai būtybei į akis. Ir atpažink savo paties akis. Pažvelk šiai būtybei į jos širdį. Ir atpažink savo paties širdį. Pažvelk iš jos būtybės sielą. Ir atpažink savo sielą. Ir tuomet pamatyk, kaip ta būtybė nusišypso. Atpažink toje šypsenoje tą visišką supratingumą ir nusišypsok atgal. Ir tuomet apsikabink su šia būtybe. Pajausk tą širdies pulsaciją, tą sinchronizaciją. Ir dabar tu sukūrė artimesnį ryšį su visom būtybėm, tokiam kaip tu. Ir tai vėlgi yra nesvarbu, ar tai yra kažkokie žmonės iš tavo planetos, ar kitos planetos, ar netgi kitos dimensijos, jeigu tu gali. Kiekvieną žmogų, nesvarbu, ką jis daro, kokios jis rasės ir taip toliau, jeigu tu gali tą žmogų priimti taip, kaip priimi save, tai tu labai suartini ryšį su visom protingom esybėm visame kosmose. Ir tu gali vėlgi sukurti tas komunikacijas
savo vaizduotėje, savo besąlyginės meilės vietoje. Viskas, ko reikia, tai vėlgi pasitikėti tuo, kas ateina, žinant, jog visą laiką ateina tai, kas yra aktualiausia, kas yra tinkamiausia tavo bendrame nuotykė, tavo bendroje pasakoje, bendrame kontekste, kuris esi ir kuomet tu įgalini visą tai, kas ateina ir pradedi įsiklausyti į pačią žinutę, į pačią esmę, tada tu labai sustiprini ir akceleruoji tas jungtis ir tuomet tu galėsi atpažinti vis daugiau ir daugiau įdomių jungčių su daugiau to, kas esi. Nes vėlgi, tu esi visas tas, kas yra. Tu esi viso to, kas yra, unikali versija, kuri tiesiog pasirinko save užmiršti tam, kad naujai save atrasti. Tad viskas, ką tu sutinki, tai yra tik tais daugiau tavęs. Leisk viskam tam integruotis tavo besąlyginėje meilėje, besąlyginiai meiliai savo ir viskam. Ir tuomet tu auksi. Ir tuomet tu jausi būties palaimą, dėl kurios ir susikuri šitą nuotykį. Ir dabar vėlgi, šioje ramybės ir taikos vietoje, atpažink visas tas sąmonės formas, su kuriom dabar bendravai, tą visą begalinę įvairovę, tegul viskas atsiranda ir apsupa tave. Ir dabar leisk tam viskam susilieti, įmažyti, koncentruoti šviesos spindulėlį. Ir tuomet pamatyk, kaip tas spindulėlis link tavęs artėja ir įeina į tavo širdį. Ir tuomet pasklinda per visą tavo kūną. Ir užpildo visą tavo kūną tą visą begalinę išmintim, kuri leidžia tau žinoti, jog visa tai, ką patiri, yra tavyje. Ir tu gali iš savęs išsipakuoti ir susipakuoti, ką tik nori. Tavo valia yra įstatymas. Viskas yra taip, kaip yra, nes tu taip pasakei. Ir tai yra tavo iliuzijos galia. Pradėk veikti iš tokio savęs apibrėžimo. Pradėk veikti iš besąlyginės meilės. Ir tuomet tu labai greitai įsitikinsi savo visą galybę. Jog tu iš tiesų esi padarytas pagal begalinio kūrėjo atvaizdą. Ir tu esi begalinis kūrėjas. Ir viskas, ką patiri, yra padaryta iš tavęs. Ir tai galioja kiekvienam, nes kiekvienas yra tas pats vienas. Ir kiekvienas turi tą pačią besąlyginės meilės vietą. Ir kiekvienam ta vieta yra skirtinga. Bet tai yra viena ir ta pati vieta. Ir tai yra paradoksas,
kuris leis mums atpažinti, kuris leidžia mums atpažinti dangaus karalystę žemėje. Tad sveikinu atvykus. Sveikinu pabudus iš to gilaus, gilaus sapno. Dabar viskas yra įmanoma. Ir dabar tu esi puikus mokytojas. Ne tik šioje planetoje, bet ir visame kosmose. Tad įgalink save. Leisk visai tai begaliniai išminčiai per tave tekėti. Tu esi kanalas. Ir tu esi srovė. Tad tiesie. Tiesie. Tiesie.